momentas, kai Butkevičius prametė dvi baudas, Kačinas atkovojo kamuolį, įmetė iš po krepšio, atrodė kaip aukščiausio pagalbos analizės tuo metu, ar iš sėkmės tos kažkiek trūko? Nu, manau, šitoj serijoje tikrai vyram negaliu prikišti vieno dalyko, to ėjimo, tos kovos, tos aistros, azarto, to negaliu prikišti, nes tikrai buvo žaidėjų, kurie galėjo paprasčiausiai nežaisti. Tai būtų, jeigu daktaro toksai sprendimas ir leistųsi, manau, nežaisti, bet visi neverkė, kas tą turėjo, ėjo, kovojo, žaidė. Pamenat, pirmas rungtynės čia irgi Beironas įmetė tos tritaškius praėjus centrą tik tai, taip kad, nu, šiandien irgi begalę baudų prametėme iš po krepšio lėpus tokius, kur, nu, tu jeigu nori mane rungtynės, tai kovojo. Arnas Butkevičius labai stiprinęs gynybą, taip pat Vilniuje, ko jam pritrūko, tuose išvykos mačiuose, ar čia kažkokios tai charakterio, tai sunku pasakyti, manau, nu, vis tiek Arnas yra tas žaidėjas, kuris jo visas puolimas yra irgi priklausomas nuo visos komandos gynybos, jeigu yra gera gynyba, yra to vadinamo to ankstyvo žaidimo, atviro aikštelė ir perimtų kamuolių ar po gero atkovoto kamuolio. Jisai geras yra tame atviroje ištarė, tas operko, jis tikrai daug ir pelnydavo tų taškų. Šiandien pirmoji pusė patys matė, pirmą minutį pramestas metimas, atsikovotas taškai, atsikovotas kamuolys puolime, įmetimas antro šanso, vieni taškai. Aš manau, taip, nu, tu negali išeiti tą žaisti svarbiausias rungtynes ir priešininkui duoti kažką, per daug darbo lengvų pramestų taškų. Ypač pirmoji pusėje, keturis kartus turėdami jau, turėdami keturias jau pražangas, keturis kartus jos pasiuntėm iš vis be jokios priežasties mesti aštuonias baudas. Nu, čia yra smulkus dalykai, kurie pabaigoji, kai yra minus du, kai buvo, jie ir lemia. Bet tada tas niekas neprisimena to vieno netkovoto kamulio pradžioje, tų keturių baudų padarytų, kur jie įmetė, lengvus taškus atsistoja. Krepšinis yra susideda iš tų smulkių detalių. Jūsų kontraktas baigėsi berods, kokios mintys apie ateitį? Norite darbą Klaipėdoje? Atvirai pasakius, klubo vadovybė vieną kartą kalbėjome ir sprendėme, kad susikaupkim darbą ir užbaigti sezoną ir po to kalbėsime apie tokią galimybę. Taip, žinoma, man patinka Klaipėda ir man patinka ta visa atmosfera, fantastiniais ir gali, tikrai manau, tai galima suburti komandą, kuri būtų konkurencinga lygoje visada kovoti buvo aukščiausių tikslų. Būdų metimų skirtumas buvo 25-11, ar turit kažkokių pretenzijų? Prašau. Būdų metimų skirtumas buvo 25-11, ar turit kažkokių pastebėjimų dėl pasiavimų, tratavimų, tam tikrų epizodų. Aš nenoriu jums kažkokių būros, bet... Ne, čia neteisėjavimas mano. Mano tik tai mane visada erzina tokie dalykai. Aišku, bus visada tų teisėjavimų ir klaidų ir taip toliau. Čia yra, manau, normalu. Yra, kaip mes treneriai klystam, žaidėjai klystam, taip ir teisėjai kartais suklysta. Bet mane labiausiai erzina visada, kai yra ta pati situacija. Yra, vienoje pusėje yra traktuojama taip, kitoje pusėje taip. Ir dėl to porą kartų turėjo tokių kaip ir pastabų, kaip ir dėl tų pačių žingsnių. Bet tikrai, tai manau, su teisėjais tikrai yra normali diskusija ir normalus kontaktas. Čia aš tikrai neturiu teisės skūstis. Sakėte, kad Neptūnas turi galimybių kilti. Kokius namų darbus turėtų per vasarą atlikti Neptūnas? Dabar labai sunku kalbėti iš karto, bet manau, nu, pirmiausia, reikia turėti labai aiškią viziją. Ir viziją turėti ne vienam sezonui, o turėti bent 3-5 metam labai aiškią viziją. Ir ta vizija krepšinio turi būti ar tai su Adomaičiu, ar be Adomaičiu, čia jokio nėra skirtumo. Aš sakau, matau mieste pačiam potencialą. Ir ta, nu, tikrai yra žmonių, kurie yra fanatiškai atsidavę krepšiniui, tiek ir rėmėjai, tiek ir žmonės, kurie... Ne tik rėmėjai, bet padeda tam krepšiniui įvairiais būdais. Taip kad, nu, tikrai, pažiūrėkit, sakau, visą, nu, atmosferą, kokią salę, visi esate buvę ir visi esate matę, taip kad, nu, sakau, tie žmonės, kurie ateina, tikrai yra nusipelnę.
Ar galima sakyti, kad tos permainų sezono vidurės skaudžiausiai atsiliepia būtent dabar, kalbant apie ketvirto žaidėjo poziciją, kuris galėtų atakuoti nuo perimetro? Aš jau baigus sezonui dabar galima pasakyti, kad mūsų buvo didžiausia problema ir visi priešininkai tą jau matė, čia mes tik bandėm įvairiais būdais dangstyti skirtingose rungtynėse vienaip kitaip, galaužėm galvą kaip, nes paprasčiausiai gavusi pas mus tą situaciją žaidimas taip, kaip juokimės, galim derinį daryti bet kokį ir taip toliau pas mus galiausiai gausis, kad ketvirtos pozicijos žaidės mes laudimės tritaškį lažinę. Taip kad, vėl, ir tarkim visos tos rungtynės, kur mūsų ketvirtos pozicijos žaidėjai, ar Arnas, trečios pozicijos žaidėjas, turėdavo tą gerą procentą, mes visas rungtynės tas laimėjom. Absoliučiai visą. Ir čia toks, vėl, vienas dalykas yra tas sezonas. Taip, sezonas yra labai sudėtingas ir, manau, nuo pačios pirmos dienos mes gyvenome nuo problemos iki problemos. Taip ir susidarė. Pradėjom sezoną nesusikomplektavę komandos, nes paaiškėjo, kad mes paprasčiausiai negalime. Buvom suplanavę ketvirtos pozicijos žaidėjų biudžetą, bet pasirodo, kad buvo pasakyta, kad nėra to biudžeto. Suprantat, ir taip ir pradėjom tą sezoną. O to jau, kai prasidėjo sezonas, Arno Butkevičiaus trauma, vėl po Arvido Šikšniaus trauma, atvažiavo žaidėjai, jį Amari Johnsonas, pagrindė taip, kad džiugu, kad suteikta šansų tikrai Kačinas pasinaudojo. Kad yra tų pozityvių dalykų, bet, kaip sakau, sprendėm problemą nuo problemos. Trauma, dangstėm vieną poziciją, vienos pozicijos žaidėjai kitą, ir kur jau atrodė jau sausio mėnesį, jau prieš kalėdas, jau sugrįžtam visi ir sugrįžam sausio mėnesį tikrai ir po traumų žaidėjai ir visi kaip ir geros formos ir tikrai antrai pozicijai, antrai sezono pusėje pasiruošė tikrai gerai ir tikrai, kai buvo gera rotacija, tikrai tas žaidimas buvo toks, kokio norėjome, tada bent tie įvykiai visokiausiai. Ir vėl reikėjo galvoti, vėl turi tu dvi dienas, 48 valandas, pasi įsirinkęs žaidėją po krepšių penktos pozicijos vietoj Klimavičiaus, lauki to žaidėjo, kol jam baigsi sezonas, o pas tave dar netenki dar trijų žaidėjų. Supraskit irgi tą situaciją tokia, labai reikėjo 48 valandas greitai išspręsti tos ir apsispręsti, ko mums tikrai reikia ir kaip mes norim testą sezoną. Sprendimai buvo priimti tokie, nežinau, manau, buvo jie priimti geriai, o baigėsi ir norėjom, kad baigtųsi geriau. Pernai jau tai iškėlėt tą kartelę, ar kažkoks nusivylimas jaučiasi, kaip vertinat, ką rezultatus? Taip. Praeitais metais išsišokome taip, ir savo galimybių, bet tai yra normalu. Manau, kiekvienais metais vis atsiras komanda, kuri šoka virš savo galimybių, sužaidžia, kaip šiandien Lietkabelis yra, kuri fantastišką sezoną turėjo, tai yra normalu. Ta kartelė išsikėlus, ją norisi laikyti, bet reikia visada būti tam logiškų sprendimų, logiškai galvoti apie viską, kad čia negali skūstis. Klubo vadovybė iškėlė tikslus, manau, tokius, kokius galėjome pasiekti, bet būtų įdomu, jeigu tas sezonas būtų prasidėjęs taip, kaip mes norim, ir visas sezonas būtų praėjęs taip, kaip mes norim, treneriai. Gal būtų toks tas rezultatas, net nebejoju. Jūs kaip rinktinės treneris šitoje serijoje iš arti matėte Lietuvos ryto komandos žaidžiančius kandidatus rinktinės, pavyzdžiui, Deividas Gailius vėl atrodė, grįžo į gerą formą, Artūras Gudaitis neblogai žaidė kaip jų. Visi turės, žiūrint į priekį, visi turės savo šansą, o mane visada džiugina, kai lietuviai žaidžia gerai. Kaip ir kultai nebūtų, ar LKL, ar užsienį, kaip legionieriai, stebi lietuvių žaidimą, ir kas labiausiai džiugina. Pasakiau čia po šitų, čia mums labai blogai. Nes tai yra žaidėjai, Gailius. Klaipėdos Neptūnas negalėjo Vilnius išlaikyti, mes norėjome Kisielių pasikviesti, nesugebėjome jo. Žinot, tai yra labai geri žaidėjai, bet
kurie irgi sezono pabaigoje. Tas dalykas yra labai svarbu, ta fizinė tavo būklė ir čia psichologija. Taip. Visi paėmė tą presiją, uždėjo mūsų, jūs čia privalot laimėti ir taip toliau vėl mūsų fizinė būklė ėjo žemyn nuo žaidėjų prie Lietuvos ryte, kurie vaidino mažesnę rolę, jie atėjo gavo didesnę rolę, jų fizinė būklė tikrai buvo gera. Ir čia tokie maži tie niuansai, tas vienas žingsnis aikštelėje padaro didelį skirtumą. Tikėtis, kad Deividas Gailius gali būti tokių lemtingų faktorių šioje serijoje? Prieš analizuodami jų žaidimą, bandydami nuspėti, žinojome, kad Gudaitis, Beironas, tai kaip buvo labai svarbu žaidėjai, taip ir bus jie labai svarbu žaidėjai. Ir tikrai iš tų kaip X faktoriai, tai buvo du Kisielius ir Gailius, kuris gali mums pridaryti daugiausiai problemų ir turi tikrai, nu, tikrai gan didelį dėmesį. Kad, nu, buvo, tai yra solidus patyrę žaidėjai. Kaip jūs galvojat, Lietuvos rytas perpirkdamas Jimmy Byroną? Ne tik stiprinasi, bet ir sąmoningai silpino potencialų varžovą pabaigoje sezono. Jūs čia turit klausti jų. Ar jums pats vaizdas įsidarė? Sunku pasakyti, nu, čia, nu, tą padarė, ta buvo galimybė, ne viską aš žinojau iki galo. Manau, didžiausia problema buvo ta, kad buvo kalbėta, kad pas jį yra galimybė išeiti ir kai jeigu jisai išeina, mes tą pačią dieną turime, ant lentos ofise turi būti parašyti trys kandidatai, kurių yra galimybė pasirašyti. Deja, mes to neturėjome, nežinome, žinojome apie kelių, tai mes trenerė apie kelių, tai žaidėjų situaciją ir taip toliau. Kokia finansinė situacija Neptūnas baigė sezoną? Turiu minėjo, ar Lygos palūkų žaidėjo? Manau, kad kažkokie turi laivai gal ir yra, bet yra tikrai atsiskaitoma žaidėjams, kiek girdėjau, tikrai. Aš esu tos nuomonės, kad aš esu treneris ir su manim turi būti atsiskaitoma paskutiniu. Aš manau, žaidėjai yra pirmoje vietoje. Turi yra stafas, kurie nėra uždirba medicininės priemonių, kurie padeda, kurie neuždirba dėlį atlyginimą, jis turi būti atsiskaitoma laiku, mano žmonės, kurie gyvena, kas atlyginimą, bet atlyginimą. Vėlaimai yra kažkokie. Svarbiausia, aš manau, yra, kad reikia kažkokiu būdu išlaikyti, kad tas komandos biudžetas, kurį jau galima naudoti žaidėjams, kad jisai nemažėtų, o jisai išliktų bent stabilumą. Yra galimybė, yra rezervų kažkokių, matote? Aš tikrai daug yra ir draugų pažįstamų iš skirtingų sferų Klaipėdą ir tikrai ir žinau žmonių nuomonę ir kaip jiem ir patinka ir kaip jie nori būti to dalis. Ir yra tokia, nu, tikrai atmosfera yra, nu, superinė Klaipėda ir žmonės tikrai nori eina į krepšinį ir manau tikrai nori dalinasi savo pelnu, kad perimti tą krepšinį, taip, nes vis dėlto vis tiek krepšinis yra šeimos sportas ir patys mato, kiek vaikų yra salių būna ir taip toliau. Aš tikrai matau potencialą ir noriu tikėti, kad tikrai gali būti. Treneriai ar vyr treneris šiek tiek nuskriausti šiai dienai dėl atlyginimo atlyginimo. Galvoja labiau negu žaidėjo. Ne, jis nori dabar ištraukti, aš negaliu tų dalykų komentuoti, nes tai yra kontraktas, žinot, ir taip toliau. Aš jokių būdų nesiskundžiu kažkuo, tai ir taip toliau. Ne, tai yra bendras sprendimas ir taip toliau. Aš tikiu komandos vadovybė, kurie pasakė, kad bus išspręsta tai ir bus atsiskaityta. Kad aš čia neturiu jokių abejonių klubo vadovybė, valdybos pirmininkų ir taip toliau. Treneris, sakėt, jautėt spaudimą, kad privalote laimėti, ar sutinkate su tokia nuomonė, kad Lietuvos rytas nukraujavęs, nepaisant turėto aikštės namų pranašumo, buvo įveikiamas varžovas Neptūnė? Žinoma taip. Buvo, kad įveikiamas buvo, tai tikrai. Ir manau, nežinau, aš visada esu maksimalistas ir manau, mes turėjome įveikti. Ir šiandien tos penkios rungtynės patys matėt, kad to momento, kitų minus dviejų taškų. Keletas
šaltų tų sprendimų, gerų sprendimų, neperskubant ir taip toliau, buvo galima tikrai perlaužti tas rungtynes.